informacija, kuri iš užsienio reikalų ministerijos patenka kitom institucijom, arba netgi viduje institucijos migruoja, jinai turi žymas. Ir ta informacija yra saugoma valstybės įstatymu. Ir būtent tas informacijos kelias, kur jinai ėjo, kaip jinai keliavo, kaip jinai galėjo patekti, turbūt ir yra pagrindinis objektas tyrimų. O vėlgi, ar toks tyrimas duoda rezultatų, da, sunku tą pasakyti. Bet bent jau tada yra užduodami klausimai. Ir skirtingi žmonės, kurie turėjo galimybę tą informaciją susipažinti, jie turi paaiškinti, ką su jie darė, kurie, ką dar su jie supažindavo.